Pokalbis su dienos svečiu. Ir esu radijoje eteryje, atėjo metas pokalbiui su dienos svečiu. Na, o šiandien pristatau, pas mus svečiuojasi choro Polifonija vadovas ir festivalio Resurrexit meno vadovas Tomas Ambrozaitis. Labą dieną. Labą dieną. Ir festivalio Resurrexit direktorė Vita Butvilienė. Labą dieną. Labą dieną. Na ir žinoma, kalbėsime apie ką tik minėtą festivalį, apie tai, kaip choro Polifonija iniciatyva kasmet rengiamas Šiaulių tarptautinis velykinis muzikos festivalis Resurrexit. Gal ir pradėkime pradžiai nuo šio festivalio istorijos, kada jis pradėtas rengti, kieno galbūt iniciatyva buvo pirmasis. Prašom. Norėčiau pasakyti, kad festivalio iniciatoriai buvo Sigitas ir Danutė Vaičiulioniai, pirmieji choro Polifonijų kūrėjai ir festivalio rengėjai. Iš tiesų labai džiaugiamės, kad mūsų festivalis yra vienas seniausiai rengiamų tokio pobūdžio festivalių Lietuvoje. Senesnis nebent yra Klaipėdos muzikos pavasaris. Taigi Polifonija jau yra įžengusi į 40th. Praėjusiais metais surengėme jubiliejinį 30th festivalį, o dabar labai džiaugiamės galėdami surengti jau ir 31st. Taigi labai gražu girdėti. Nu, kalbant apie šių metų Resurrexit festivalį, kuo jis galbūt išsiskirs iš kitų metų apskritai? Kas jame dalyvaus? Papasakokit, prašau. Na, mūsų šių metų festivalis įsiskirs tuo, kad jis bus labai spalvingas. Turėsim ypatingai daug užsienio svečių, tiesiog pusė visų surengtų koncertų bus atlikėjai užsieniečiai. Ir tai yra, manau, labai labai gražu, nes to neatsimenu, kad būtų. Būdavo vienas kitas, tiesiog kad atitiktų festivalio pavadinimo tarptautinis festivalis. O dabar tiesiog užsitvirtinsim kaip tikrasis tarptautinis festivalis su gausybe įvairiausių svečių. Gal čia įsiterpsiu, Vita, priminkime visiems klausytojams apskritai, kada vyks šių metų festivalis. Šių metų festivalis vyks balandžio 1-7 dienomis visą Velykų savaitę. Aišku. Na ir gal išskirkime dar plačiau, papasakokime apie šiuos kolektyvus, apie erdves, kuriuose būtent vyks koncertai. Festivalis vyks trijose Šiaulių miesto erdvėse, tai tradiciškai Šiaulių katedroje, ten vyks 4 svarbiausi pagrindiniai koncertai, kur bus atliekama sakralinė muzika, o toliau dar vienas labai įspūdingas koncertas vyks Šiaulių koncertų salėje Saulė ir dar 2 koncertai vyks Polifonijos salėje. Aišku. Na ir tada paprašysiu, tuomet išskirkime tuos spalvingesnius galbūt koncertus ir apskritai apie pačią festivalio programą. Na, manau, kad spalvingiausi koncertai vis dėlto bus užsienio atlikėjų, taigi labai labai kviešiu visus į greičiausiai patį įspūdingiausią koncertą, kuris įvyks Saulės koncertų salėje. Ten mes turėsime įspūdingus ispanų atlikėjus, kurie yra Andalūzijos lyrinio teatro solistai. Tai bus Pablo Prados, Antonio Torres ir Manuel de Diego. Ir jie atliks ypatingą Sarsuelos programą. Tai, sakyčiau, atitikmuo būtų operetės arba miuziklo žanro. Ir jie įneš ypatingos aistros ir meilės, nes iš tiesų Resurrexit tai yra prisikelimas, bet aš manau, kad prisikelt turėtų ir žmogaus dvasia, ir žmogaus širdis turėtų būti atvira meiliai. Ir būtent tokių emocijų, manau, mes iš tiesų sulauksime atėję į Saulės koncertų salę. Tiek ispanai, tai asosijuojasi su aistra, meilė ir visais šilčiausiais jausmais, ko mums tikriausiai šiuo metu tą vėlyvą pavasarį labai labai trūksta. Na, o toliau labai įdomus koncertas turėtų būti 4th Polifonijos salėje. Turėsim viešnias iš Didžiosios Britanijos, kurios šiaip yra japonės, gimusios Japonijoje, tai Yukimi Muta, mezzo sopranas ir jai pritarsinti Juliet Alice Jeffries, kurios beje tėtis yra britas. Tai va, jos kurį laiko gyveno Japonijoje, o paskui nusprendė persikelti į Didžiąją Britaniją. Na, dabar tokie laikai, kad labai labai keičiame savo gyvenimo vietas. Visi emigruoja, žodžiu.
Taip, tiesiog jos irgi neišimtis ir mes išgirsime didžiąją dalį europietiškos muzikos, na ir aišku, akcentas bus ir japoniškos muzikos truputukas ir dar surprizas laukia, žada Juki Mimuta padainuoti ir lietuvių autoriaus kūrinį, lietuvių kalbą, jinai dabar intensyviai ruošiasi ir mokasi lietuviškai, tai yra labai labai gražu, manau. Na ir dar vienas koncertas, į kurį norėsiu atkreipti dėmesį, yra Orphic Trio, kamerinis ansamblis iš Didžiosios Britanijos, bet vėlgi sudarytas iš trijų skirtingų šalių atstovų. Iš graiko, jo pavardė man gana sunkiai ištariama, tai būtų Orfėjus Papafilipau, grosinti smuiku, toliau violončelininkė Andrėja Muti, gimusi Naujoje Zelandijoje, ir mūsų šalies atstovas Rimantas Vingras, grosintis fortepijonu, buvęs šiaulietis, šiuo metu gyvenantis Didžiojoje Britanijoje. Tai va, irgi bus labai labai įdomu, manau, susitikti su šia spalvinga kompanija. Ir beje, labai tikiuosi, kad kompozitorius Bronius Kutavičius, kurio muzika bus atliekama to koncerto metu, bus pakankamai geros sveikatos ir jis žadėjo atvykti į koncertą taip pat dalyvauti. Bet kadangi kompozitorius praėjusiais metais šventė jubiliejų 80 metų, tai teko dabar kalbėti su juo neseniai, jis abejoja, ar galės atvykti, bet mes to tikimės. Kągi, tikrai tikimės visi ir su nekantrumu lauksime spalvingų koncertinių pasirodymų, tai galima drąsiai sakyti, kad koncertas plečiasi. Plečiasi tarptautiniu mastu, ar ne, kalbant jį? Be abejo. Kągi, kol kas padėkosiu jums už jūsų pokalbį, kviečiu pasiklausyti muzikos, po kurios grįšime į eterį ir tęsime mūsų pokalbį ne tik apie festivalį Resurrexit, bet ir apie chorą Polifoniją bei jo nuveiktą veiklą ir, žinoma, numatomus koncertus šiais metais. Pokalbis su dienos svečiu. Vėl grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame kalbame apie velykinį tarptautinį festivalį Resurrexit, o šiandien pas mus svečiuojasi ir apie visą tai išsamiau mums pasakoja Choro Polifonija vadovas ir festivalio Resurrexit meno vadovas Tomas Ambrozaitis ir festivalio Resurrexit direktorė Vita Butvilienė. Prieš nuskambant muzikiniai pauzai mes klausytojams pristatėme tarptautinius atlikėjus, kolektyvus, svečius, kurie tikrai nuspalvins šį festivalį. Nu, o dabar paprašysiu, priminkime taip pat, kokie kolektyvai iš Lietuvos dalyvaus šiame festivalyje ir taipogi kokius kūrinius atliks. Prašom. Galbūt reikėtų pradėti kalbėti apie atidarimo koncertą. Šiemet festivalis tom ir truputėlį skiriasi nuo galbūt šiauliečiams įprasto reginio ar klausimo, kada visi koncertai vykdavo tik tai Šiaulių katedroj. O šiemet pasivairina festivalio erdvinė, prasme keičiasi kai kurių koncertų dislokacijos vietos, tai yra 4 koncertai Šiaulių katedroj, Saulės koncertų salėje vienas koncertas ir 2 koncertai Polifonijos salėje. Tai Vita papasakojo apie koncertus, kurie bus ne katedroj, o aš trumpai pasistengsiu pakalbėti apie tos, kurie bus katedroj koncertai. Tai šį festivalį, tiesa, mums, polifoniečiams, festivalis prasideda ne balandžio 1, o šiemet kovo 31, 7 ryto, prisikėlimo mišiose, kaip ir nežinau jau kiek metų, labai daug metų polifonija gieda, ir tai yra, aš galiu pasakyti, nu, čia ant Lietuvos reiktų pratransliuoti, kad čia yra Šiauliams beprotiška prabanga, tikintiesiems ir ekscelencijai gerbiamam, kad velykų ryto pamaldas gieda valstybinis choras. Taip Lietuvoj niekur nėra. Nė vienas miestas tokių dalykų neturi, netgi Vilniaus arkikatedra tokių dalykų neturi. Kiek žinau, va šiandien repetuoja profesorius Gilys su choru, tai valstybinis choras Vilnius velykų ryto mišes gėdos Vilniuje Jokūbo bažnyčioj. Va, tai mums prasideda festivalis 7 ryto su velykų ryto mišiom. O velykų antrą dieną, balandžio 1 dieną, 18 valandą, visus kviečiame į atidarimo koncertą, kuriame bus
kuom aš labai džiaugiuosi, kad skambės Johano Sebastiano Bacho muzika ir bus atliekama Bacho Velykų oratorija. Labai savotiškas kūrinys, Lietuvoje nedažnai skambantis. Šito koncerto dirigentas yra, nu, nepasakysi, kad jaunas, jisai ne jaunas, jau ne jaunas, bet dar ir nesenas, jisai yra pačiam jėgų žydėjime, tai yra mūsų dabar televizoriaus veidas, kur labai dažnai matom jį per visokius projektus, tai yra Vytautas Lukočius, jisai vadovaus atidarimo koncertui, koncerte dalyvaus. Labai džiaugiamės, kad sutiko dalyvauti Šiaulių kamerinis orkestras vadovaujamas Jono Janulevičiaus. Dalyvaus Kristina Zmailaitė, Edmundas Seilius ir du solistai iš polifonijos choro. Tai yra Aušra Vedrickaitė, mezzo sopranas ir Virginijus Butvilas bosas. Dar soliuos Šiaulių kamerinio orkestro pirmas smuikas Juratis Takvilevičiane ir svečias violončelė solistė Onutė Švabauskaitė. Noriu pasakyti, kad visi tie koncertai, kurie yra katedroje, jie yra nemokami, o tie, kurie koncertai yra ne katedroje, tie koncertai yra biletiniai. Nu, ne iš gero gyvenimo taip darom. Jau tą labdarą, nu, kiek galim labdarą? Nu, kažkiek, nu, vis tiek turi profesionali muzika, turi būti. Juk grėtinis nenueis, nepasiims. Tuo labiau, kad kitose erdvėse vyks, taip, pavadinkime, tarptautiniai svečiai atvažiavę. Ir tuose erdvėse, kur ne katedroj koncertai, ten biškelį nusiima tas sakralinis muzikos ir to sakralinio atlikim, kad tik būtų tik sakralinė muzika. Nusiima tie rėmai. Jau truputėlį ir programa gali būti laisvesnė. O todėl tas festivalis šiemet taip ir išsidėliojo per skirtingas vietas. Taip, toliau antras koncertas katedroje, tai yra balandžio 3 diena, tai yra trečiadienis, taip pat 18 valanda, ir turėsim svečiuose Nacionalinės filharmonijos ansamblį Muzika Humana, vadovaujama Algirdo Vizgirdos, profesoriaus Algirdo Vizgirdos. Tai yra, nu, kolektyvas labai gerai žinomas Lietuvoje ir turbūt dar geriau žinomas užsienį, nes tikrai didelė veikla, tiek metų labai plačiai koncertuojantis, savo sudėtį turintis puikius muzikantus, profesionalus tikrai. Ir aš manau, kad čia matau programoje, nes mintinai neatsimenu tiek, kad soliuos ir pas juos ne tik visi lietuvaičiai, bet ir Simona Liamo sopranas įrašytas, Ūla Čeplikaitė fleita, Balys Vaitkus vargonai, vienas iš geriausių turbūt šiandienos obojininkų Lietuvos Robertas Beinaris ir dar vienas obojus Eugenijus Paškevičius. Tai balandžio 3 dieną kviečiam į Muziką Humaną. At minėjau, kad pas mus šiandien svečiuose choro repeticijoje buvo Valstybinio choro Vilnius meno vadovas ir vyriausiasis dirigentas profesorius Povilas Gilys ir repetavo Sergejaus Rachmaninovo Jono Auksaburnio liturgiją. Tai balandžio 5 dieną, penktadienį, kartu du chorai, Valstybinis choras Vilnius ir Polifonijos choras, kartu atliks šitą šedevrą. Jo labiau, kad šiemet yra jubilėjiniai Sergejaus Rachmaninovo metai. Ir mes, aš kaip buvęs studentas profesoriaus Gylio, baigęs aspirantūrą pas jį ir dabar jau, nu, kaip sakant, reikėtų sakyti, kad kolegos, bet man niekaip nesisako, nu, koks aš čia kolega. Nu, vis tiek studentas buvęs ir esi buvęs studentas. Bet jau šiandien taip sueina, kad dirbam bendrus darbus ir esam toj pačioj vagoj. Tai vat labai malonu, kad niekada neatsisako choras Vilnius draugauti su polifonija. O aš manau, kad kažkur giliai širdy jie labai nori su mumis draugauti. Visada su gerais partneriais yra smagu draugauti. Ir balandžio 5 dieną tikrai šiauliečiai turės progą paklausyti, nu, labai nuostabios muzikos. Tradicinė, senaja, rusų cerkvinė kalba ir šitas kūrinys iš tikrųjų vienas iš, jeigu choras šitą kūrinį turi repertuare, tai yra vienas iš perlų, kur
belia kurią dalį gali paimti iš tos visos liturgijos ir atlikti koncertą ir su didžiausiu pasisekimu ir su malonumu klausosi ir be galo dvasiniai gilus išgyvenimai ir harmonija ir žodžiai ir jeigu meistriškai atlikti, tai įspūdis didžiulis yra. Didžiulis. Na ir aišku, uždarimo koncertas, kaip visada, vat, labai noriu pasidžiaugti po praeito festivalio, dar ilgai kokį mėnesį gatvėje eini pietauti, paprasti žmonės sutinka, sveikinasi, sako, o sakykit, o sekančiam festivalį ar Lietuvos kariuomenės orkestras bus? Sakau, bus. Tai va, tai uždarimo koncertai dalyvaus Lietuvos kariuomenės orkestras vadovaujamas, jau dabar majoru. Pernai metais mums dar buvo leitenantas, o jau per metus, nu, visi mes lietuviai karjerą darom. Labai greitai. Tai gerai, kad spėja dar ir dainuoti karjerą darydami. Jo, tai bus majoro Egidijaus Ališausko vadovaujamas kariuomenės orkestras. Ir jie turės savo programą. Pradžioj gros orkestras savo programą, o paskui kartu su polifonija bus Džono Raterio Magnificat. Solios sopranas Vilija Mikštaitė iš Vilniaus. Tai vat. Na, kaip supratau, kiekvienos dienos koncertas vienas už kitas spalvingesnis, gražesnis ir tikrai netgi nei vieno negalima turbūt išskirti. Kuogi dar išskirtinis šis festivalis? Kiek žinau, žymių žmogumi, ar ne? Iš tikrųjų, labai džiaugiamės, kad šių metų festivalį pastebėjo ir įvertino tikriausiai pirmas žmogus Lietuvoje, tai Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Ir iš tikrųjų, tai yra mums labai labai stipri moralinė parama. Ir yra derinimas jos atvykimas į finalinį koncertą. Na, dar negavom jos galutinio atsakymo, bet tikimės, kad jos atsakymas bus teigiamas. Dar turim šiek tiek laiko. Aišku. Vėlgi padėkosiu jums už jūsų pokalbį, kviečiu pasiklausyti muzikos, po kurios grįšime į eterį ir tęsime mūsų įdomų pašnekesį. Pokalbis su dienos svečiu. Vėlgi grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame kalbame apie Šiaulių tarptautinį velykinį muzikos festivalį Resurrexit ir priminsime, jog šiandien pas mus svečiuojasi ir apie šį festivalį jo programą mums pasakoja choro polifonija vadovas ir festivalio Resurrexit meno vadovas Tomas Ambrozaitis ir festivalio Resurrexit direktorė Vita Utvilienė. Na ir taip pat priminsiu klausytojams, jog šis festivalis yra rengiamas būtent choro polifonija iniciatyva ir rengiamas kasmet. Dabar ir noriu pakalbinti šiek tiek apie patį chorą polifoniją. Kadangi pirmą kartą jūs kalbiname šiais metais, galbūt apžvelkime praėjusius metus, kokie jie buvo būtent chorui polifonija, prašom. Nu, chorui, kaip čia pasižiūrėsi, metai yra, nu, kaip gyvenam nuo sezono iki sezono, kaip įvairiais rakursais gali pasižiūrėti. Darbas, kasdienis darbas, koncertai, sakykim. Vienas turbūt iš įspūdingiausių tokių momentų buvo turas su maestro Virgilijum Noreika po Lietuvos arenas ir su puikiais solistais, profesoriaus mokiniais. Paskui pagaliau, vat, kažkada prieš beveik 2 metus darėm įrašus Nijolės Sinkevičiūtės autoriniam diskui. Tai jau žinau, kad kompaktas yra išleistas, atspaustas, tvarkytas, belieka tik tai, kad jisai kažkokiu būdu stebuklingų Šiaulius pasiektų. Ir vasario mėnesį turėjom irgi, nu, kaip sakyti, svečią, bet jisai kaip ir savas žmogus, muzikos akademijos profesorių Jurijų Kalcą, kuris su polifonijos choru įrašė savo taip pat autorinį, savo kūrybos autorinį diską. Tai vat stengiamės, darom, stengiamės gerai daryti, kad nu šitom laukiniam kapitalizme dar reikia išlikti kažkokiu tai būdu ir kad dar tave pamatytų ir kad dar prie tavęs norėtų sugrįžti. Tai vat tie metai galbūt tokie. Pasidžiaukime kolektyvo narius ir apskritai, kiek jų dainuoja. Chore dainuoja 42 dainininkai,
visi be galo pas mus yra spalvingi žmonės. Ne vieno nėra, ne vieno žmogaus nėra tokio, apie kurį ko nors negalėtum pasakyti. Apie kiekvieną galėtum kažką pasakyti, bet dabar čia turbūt laiko tiek nėra. Va, o visko per, kai, nu, negali sakyti, kad čia labai jau didelis tas choras yra, bet nu, 40 žmonių, tai yra 40 charakterių, 80 akių ir, ir ausų, ir visokių norų, ir, ir galėjimų, ir negalėjimų, ir, ir, ir ginčių, ir visokių ten sprendimų, ir nesprendimų, ir patinka, nepatinka, ir susipyksta, ir susitaiko čia. Čia tas viskas yra vienam katile ir mes tų dalykų... Ir čia įsivaizduoju vadovui yra sunkiausia visą tą katilą kažkaip tai į vieną visumą, ar ne? Nu, svarbiausia visuma yra reikalinga koncerto metu scenoj. Taip. Ir didžiausias džiaugsmas ir repeticijų metu, ar ne? Jeigu repeticijų metu visą tą katilą sugebi išgarinti, kad jie nebeturėtų sveikatos pykti scenoj. Ir kad scenoj pasiduotų ir pasijungtų tam vienam vieninteliam pagrindiniam tikslui, kad tą, ką mes surepetuojam, kad tai pasiektų klausytojų ausis ir širdį. Tai yra, manau, kad svarbiausia misija. O, o repeticijų mes nedemonstruojam ir aš nemanau, ką mes darysim kada nors atvirų durų dienas ir rodysim savo virtuvį. Tai yra visiškai nereikalinga, nes, kažin, kokis ten mintis žmogus atėjęs ir pasižiūrėjęs visą tą, ką mes ten darom, galėtų pasakyti išėjęs iš tokios repeticijos. Sakytų, nu, neįmanoma, nu. Čia neįmanoma nei dirbti, nei kaip į tą darbą reikia eiti. Yra tokių repeticijų, kur labai gerai praeina, bet yra tokių repeticijų, kur, nu, norisi iš tos repeticijos išeiti, kišti galvą į pusnį ir, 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 ir palaukti, kol praeis karštis iš galvos. Visko yra, tai yra natural, tai yra gyvi žmonės, kiekvieną rytą ateina, vienas mėguojas, kitas ne, vienas pavalgys, kitas ne, kitas žmona prilupo su rankinuku, kitas ten vakare pavėlavo pareiti, nu tai yra natural, o rytė tu turi būti darbė. Ir, ir, tas, ir tas valandas, ta bendra laika, kur mes praleidžiam polifonijos salėje sėdėdami, arba atskirai moteris vyrai repetuodami, tai reikia kažkaip save pajungti vėl tam darbui, kuriam, nu, čia vat yra tas fenomenas, kad šitiek metų yra pas mūsų žmonių veteranų, kurie chore dainuoja nuo pat įkūrimo. Ir vat jau, taip, yra tokių ir jau kitais metais bus 40 metų, kaip tie žmonės dainuoja. Tam pačiam kolektyvė, tai jūs galit pagalvoti 40 taip. Metų per metus po 50 koncertų, skaičiuok, tie koncertų jisai pradainavo, neskaitant repeticijų, visokių atsiskaitimų, visokių atestacijų, visokių tikrinimų ten... Čia gali bepročių palikti. Šiaip, jeigu taip įsigilinant kiekvieną dieną, tai čia psichiškai labai sunku atlaikyti. Tai nėra toks paprastas darbas, kai pasakai, kom tu dirbi. Ai, sako, dainuoju chore. Nu, tai gerai, sako, kom tu dirbi. Tai vat toks yra žmonių supratimas, bet realiai, kai pasižiūri, vat tas, kas supranta, tas, kas gyvena. Tai yra sunkus tame, darbas. Tai yra psichologiškai. Ir, ir kad balsas atlaikytų šitokį krūvį, tai yra, nu, instrumentų stygą nutraukų pakeitėj. O žmogaus balselis, tos dvi stygelės, jos kiekvieną dieną droži, kiekvieną dieną dėvis ir dar jeigu nemoki prisižiūrėti, nu, ateina toks laikas, kad gali būti tekti ir atsisveikinti su tuo darbu, nes tu nebegali. Ar yra buvę tokiu atveju? Yra. Yra. Ir, nu, kiek aš čia dirbu, 2,5 metų jau, tai pas tuo laiku, kai aš esu polifonijoje, yra ir aš manau, kad ir anksčiau yra buvę ir, ir šiaip dėl sveikatos už tai, kad koncertai atstovėti reikia. Tai dar ir, ir vis tiek reikia fizinį turėti kažkokį, tai dar kad dainuoti, tai dainuoti, bet dar reikia ir išstovėti. Ypatingai, jeigu yra stambus kūriniai su orkestrais, vat kaip Bacho Hamol mišios pernai skambėjo, tai beveik 2 valandos stovėti. Ir dar ne, ne tik, kad tik paprastai, bet dar reikia pilną jėgą dainuoti. Tai yra tikrai labai sudėtinga. Labai. Taip, iš ties žiūrovai dažniausiai mato tą gražiąją jau pusę, paruoštą. Taip. Tačiau už viso to slypi tikrai sunkus, atsakingas darbas ir čia vadovas mums labai vaizdžiai, spalvingai bandė nupasakoti, belieka džiaugtis tikrai, kad kolektyvo nariai visą tai ištveria ir trumpam susižiežirbavę, pavadinkime taip, vėlgi grįžta prie repeticijų, prie bendro darbo. Vita, jūs noriu šiek tiek pakalbinti, jūs taip pat dainuojate šiame chore. Taip, tikrai taip. Tiek laiko ir kokie jūsų įspūdžiai? Kodėl būtent tokio žanro muziką rinkotės? Na, man kažkaip sunku skaičiuoti, aš galiu pasakyti tik tiek, kad pradėjau dainuoti šitam chore, aš 1989 metais, jau man atrodo labai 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 seniai, ir atėjau dainuoti tą chorą
pačiu klestėjimo matyt momentu, kai polifonija tapo vis garsesnė. Tuo metu buvo kažkaip labai palankus laikas važinėti, dalyvauti visokiuose festivaliuose. Ir tuo metu jau pradėjo polifonija skirti pirmuosius savo laurus. Atsimenuote jau tada, kai kolektyvas buvo grįžęs iš Lenkijos, iš Menzinsdroja festivalio ir buvo užėmęs garbingą ar pirmą ar antrą vietą, dabar neatsimenu, ir visi buvo patenkinti ir laimingi. Ir man buvo didelė garbė įsijungti į tokio garsaus, gražaus kolektyvo gretas. Ir tuo metu polifonija iš vis buvo labai jauna, graži. Man atrodo, amžiaus vidurkis buvo 25 metai. Ir dar pamenu, kai mes nuskridom į festivalį Brazilijoje, tai iš tiesų mūsų merginos turėjo didžiulį pasisekimą, ten vaikinai, be galo žavus brazilai, tiesiog lakstydavo iš paskos ir sakydavo, iš kokio šio grožio konkurso jūs surinko. Tai va, merginos buvo ne tik gražios, bet ir dainavo labai gražiai. Ir praėjo šitiek metų, ir kas man yra labai gražu, kad va dabar vadovas Tomas Ambrozaitis kalbėjo apie sunkų alinantį darbą repeticijų metu ir taip toliau. Tiesiog jis iš tikrųjų yra labai teisus ir kiek aš jį pažįstu, jis yra nepataisomas maksimalistas. Ir jis be galo daug iš savęs reikalauja ir visada man kala, kad choras vis dar per lėtai dirba, kad choras turėtų daugiau rezultato duoti, choras turėtų būti numeris vienas visoje Lietuvoje. Bet manau, kad iš tiesų choras jam po truputį pasiduoda ir galbūt tikrai ne taip greitai, kaip jis norėtų. Bet pagal dabartinius koncertus, pagal jų gausą ir vis didėjančius skaičius tų koncertų, pasiūlymus įvairiausius, aš manau, kad tikrai kolektyvas jau yra vis labiau ir labiau žinomas, vis labiau ir labiau geidžiamas. Ir vėlgi čia sulaukiam pasiūlymo iš festivalio Pax et Bonum organizatorių ir sako, mes norim, kad jūs atvažiuotumėt pas mūsų festivalį padainuot. Tomas klausė, tai kodėl jūs būtent mus renkatės, kodėl jūs nesiūlot kitiems? Ogi įvertimas, man atrodo, chorui yra pats geriausias, kai gauni tokį atsakymą, kad o mums sakė tas, kas klausėsi, kad jūsų kolektyvo skambesys labai pasikeitęs, labai pagražėjęs, labai švelnus, labai subtilus. Man atrodo, jeigu kolektyvas gauna tokį vertimą, vadinasi, tai yra aukščiausi balai. Ir tuo mes labai džiaugiamės. O mes jūs sveikiname su tuo. Kągi apie chorą polifoniją, jo pasiekimus tikrai neužtektų dar ir netgi dar vienos laidos, tačiau kaip bebūtų gaila, laikas mūsų spaudžia. Ir pabaigai paprašysiu jūsų palinkėjimą ir Razdų radio klausytojams. Šiandien, kai ėjom į jūsų studiją, iš tiesų labai gražus oras laukia. Labai daug saulės, šilumos ir jau visų kūnų jauti artėjantį pavasarį. Šitoj studijoj lygiai ta pati nuotaika kažkodėl. Ir būtent to linkiu, kad čia, nežiūrint to, kad apšvietimas dirbtinis, bet tegul kiekvienam jūsų svečiui būna širdį saulutė. Ir labai linkiu jums, kad turėtumėt tokių šviesių, gražių ir labai labai įdomių pašnekovų. Ačiū, Vita, už palinkėjimus. Ką palinkėjęs polifonijos vadovas, prašom. Na, aš norėčiau padėkoti, kad mums galima čia buvo šiandien apsilankyti. Kažkaip, kad ir kartą metuose, bet tas kartas labai paskui ilgai atsimeni, kad buvai, kad kažkas sakėjai. Aš supratau, čia įsiterpsiu, kad mes nepabaigėme visos kalbos, ką turėjome pasakyti, tai manau, pakviesime ir ne kartą dar šiais metais. Vadovas įsiprašė. Jo, tai noriu aišku visiems radio klausytojams ir čia jums studijos darbuotojams, visiems, kurie ateisit į festivalį, į Resurrexit festivalį visiems žmonėms palinkėti gerų velykų. Gerų velykų, kad tos tokios tamsesnės mintys galvoj, jos kažkur nueitų tolyn, kažkur į šoną ir vis dėlto pasidžiaukim, kad esam Lietuvoj, pasidžiaukim, kad esam lietuviai, pasidžiaukim tą šventę pagrindinę, sakykim, galbūt katalikams, kuriems labai yra svarbu tas, kas vyksta bažnyčioje ar ne bažnyčioje. Ir tai yra viena iš šviesiausių, viena iš gražiausių metų švenčių ir visiems dvasios šviesos, kad būtumėt visi šviesi, visi linksmi, kad sulauktumėt
neužilgo, tikiuosi, per tą įšalą vis tiek išlys žibutis ir bus gražus laikas ir geri metai. Nu, aš padėkosiu mūsų pašnekovams, kurie atvyko šiandien į laidą, už išsamų pokalbį ir priminsiu visiems, kad šiandien laidoje pas mus svečiavosi choro Polifonija vadovas ir festivalio Resurrexit meno vadovas Tomas Ambrozaitis ir festivalio Resurrexit direktorė Vita Butvilienė. Ir žinoma, kalbėjome apie choro Polifonija iniciatyvą, kasmet rengiamą Šiaulių tarptautinį velykinį muzikos festivalį Resurrexit. Ačiū Jums dar kartelį, viso ko geriausio.